Labas rytas. Nulis laipsniukų, kamera apšlapus, jau manau pradeda ir rasoti. Nes kol kamera būna per naktį išjungta ir uždaryta, objektyvas negauna tos drėgmės rasos, bet va tik įjungiu. Jau prasideda rasojimas. Tai nulis laipsniukų. Naktelė nebloga, tikrai nesušalau, nebijokit, jums šis geras, tik va tas rytas toksai, bum, prabūdau, kaip prasisegi, mėgau iššiuką, ką reikia dėti, ir tai jau pramiegojau, nu taip, tarasme, žadintuvos ant 6 buvo, bet nujungiau, tai atsikėliu 7, nu, dar nėra labai blogai, tyku, ramu, šeštadienis. O, plėdėjo. Geras. Tai vadinasi ir minusiuko buvo. Naktį. Tik ledukas nespėjo ištirpti. Tobulas rytas. Žinoma, gal vaizdas nėra labai tobulas. Bet giedra, giedra. Va, matot, apie kurį taškiuką aš nekėjau. Štai šitą. Jis neišsivalo. Jeigu kas nepastebėjo anksčiau. Tai, kaip ir minėjau, man geriau jau nulis arba minusas, bet va toks va oras, negu ten plus 5 ar plus 9 ar lietus pila. Tai, kol kas komfortiškiau keliauti, kad ir prie minuso, bet sausai. Nu ką, saulutė. Ir vienas laipsnis būdina svietą. Kas pas mane? Iš sluoksnių. Kėdai. Ne, nu, nuo patinės skaičiuojam. Dvi kojinės, kėdai. Tada termo kelnės, vaikščiojimo kelnės ir nuo lietaus kelnės. Ant viršaus maikė. Tada termo maikė. Tada treningiukas ir šitas striukė neperšlumpama ir pirštinaitės. O ant galvos skarelė. Viskas gerai, tikrai nešalta, tik biškiai jaučiasi galūnės, kojų pirštai ir rankų pirštai. Bet tai čia toj laiko klausimas, išilsiu. O kūnui tai kojom nešalta, kūnui nešalta, galvai nešalta. Sakau. Tą, ką aš dabar turiu, nusipirkęs prieš kelionę ir ką gavęs iš rėmėjų, tai man iki nulio laipsnių užtenka laiko. Žiūrėsim, kiek minuso turėsiu. Pravažinėjai dabar Udevalos miestą. Gražus miestelis, nedidukas. Ir oras geras. Žiūrėsim, kiek tai laikysis. Dar buvau užsukęs į degalinę pasiklausti dėl SIM kortelės. Pamiršau tik pavadinimą. Bet turėjo tik tos kortelės papildymą, bet ne pačią kortelę. Tai manau, Göteborg'e arba šiaip kokio kitoj degaliniai bandysi ieškot, nes Švedija greit užsibaigė, tada Danija irgi labai greitai,
ir viskas, aš jau nebe Skandinavijos žemėse ir jau keisis interneto planai. Tai mano Eliza principe nebeteks galios, arba bus velniškai brangu. Taip kad reikia suktis iš situacijos. Tai va, principe, išeina kažką nufilmuoti arba miesteliuose, kas būna kažkas įdomiau, arba va tokios įdomesnės vietos, kaip žirgynas. Bet po to kelias, laukai, nieko blatno nėra. Tai stabtelėjau čia, nes radau pizzeriją, pasiėmiau už 7 eurus tokį kebabą masyvų. Not so bad. Sukaposiu ir kol jį kaposiu dar ir vlogą sumontuosiu. O po to vėl į kelią. Geras oras. Ir toksai laikysis iki vakaro, tai smagu. Nu jo, prie vlogo užtrukau beveik 3 valandas. Tai turbūt vienas ilgiausių vlogų, kurių montavau kelionės metu. Nors užtrukau beveik 3 valandas, bet prie tokio vlogo norėtųsi pasėdėti 3 paras, kurį jūs matėte vakar. Na ir tai, neįdėjau nei daug žmonių, nei daug akimirko emocijų, nes medžiagos turiu labai daug ir nors tiek daug visko panaudoti, bet ir tai jau išsiplėčiau savo maršrutę. Bet ir tai leidau savo daugiau pasėdėti, bet manau po kelionės pasuksiu tokių video daugiau apibendrinančių, nes visgi didelė šalis buvo ir norėjusi kažką tokio padaryti, bet aišku, per tiek mėnesių tiek daug kadrų užfiksuota, su tiek daug žmonių buvo susitikta, pamatyta. Tikrai sunku sudėti vieną trumpą video. Tai po kelionės, kai turėsiu daugiau laiko, tikrai pasėdėsiu ir kažką pabandysiu pakurti tokio panašaus. Tai tiek, čia viskas užsigaišau, užsiilgo, kad dabar yra po 6. Aš jau pusvalandį laiko minu dviratį. Tai manau, minsiu iki kokių 8 vakaro, nes nu ką, su 60 km juk nestosiu, oras geras, aišku, greitai sutems, bet reikia išnaudoti tą gerą orą. Taip dabar važiuoju ir galvoju, ką čia turiu vakarienį, ką turiu pusryčiams. Ir taip po to pagalvojau, žinot koks pliusas keliauti, kai yra šalta. Nes
tašėsi, joks maistas nesilydo ir netirpsta. Ta, aš turėjau tokią problemą, tiesą sakant, jau arčiau Lofotenų ir realiai visų 17 kelių. Tai man sūris susilydydavo į vieną guzą, riebalai iš dešros pradėdavo tekėti, nu žodžiu. Buvo šiokių tokių problemų, tai po to tenkdavo atsirinkti maistą tokį pirkt, kuris netirptų tašyse ir panašiai. Bet dabar, kiek čia, 3 laipsniai laukė, tai šalčiau negu šaldytuvė. Maistas gerai laikosi. Toks va, mini niuansas keliavimo šaltyje. Sustojau Standing Sun miestelio pakrašty. Tai čia eina magistralinis kelias. Ir principe čia nais vienintelė vieta, kur yra kažkiek toliau nutolus nuo to kelio. Nenorėjau jau labai toli belstis. Ir čia susiradau tokį takelį. Na, turbūt bus vietinių pramintas. Visai nebloga viečikė. Pasižiūrėjau palapinę. Kaip šiandien ryte supakavau su ledukais, tai tokia ir išviniojau. Žodžiu, turiu kompaktišką šaldytuvą ant savo dviračio. Palikau vlogą keltis čia ant žemės. Ryšys geras, atrodo. Jo. Visos 4 padalos. Tai gerai kelia. Ir dabar yra, ką čia rodo pas mus. Temperatūra 1,2 laipsnio. Tik buvo 3 laipsniai. Žiūriu, kad mano palapinė kažkaip pradeda lūžinėt, kietėti nuo drėgmės. Vanduo stinksta, palapinė darosi medinė. Nu, laukia apie 1 laipsnį. Tai šildau palapinę, palapinį truputį šilčiau. Ir šiandien yra šiokių tokių vaišių, švediškų vaišių. Tai tiesiog nuėjau į Google translatorį ir įsitranslėtinau, kaip yra varškė. Nes, aišku, čia rašo cottage cheese, bet keso yra švediškai varškė. Tai žiūrėsim, ar čia nais grūdėta ar kokia. Taip pat jų vienas toks populiaresnis keks. Vieną jau šitą atsimenu iš 2015 metų, tai nusipirkau. Ir pasiėmiau, čia nežinau, kokie 800 gramų guminukų visokiausių. Tai kilogramo kaina yra 6 eurai maždaug. Tai nepasakyčiau, kad, nu, nežinau net kokios kainos šiaip guminukų, bet realiai Norvegijoje už 5 eurus gali gauti 200, kažkas gal 400, 300-400 gramų mišiuką guminukų už 5 eurus. O čia Švedijoje 6 eurai kilogramas, čia tiesi veriami, tai žodžiu visokiausių prisėmiu. Tai dariau varškę, jo. Grūdėta varškė, bet atrodo truputį kitokia nei ta cottage cheese norvegiška. Man atrodo šita skanesnė. Tai ką, dar ant viršaus užpilsiu uogienės ir bus pats tas. Tokia vakarienė. Ir lėksiu ilsėtis. Dabar yra 9 vakaro. Nu, bandysiu vėl kelti 6. Tai žodžiu, tikiuosi, patiko vakarykštis video, kurį dėjau biškį pastangų ir laiko. Aišku, aš jį galėčiau ženkliai ištobulinti, bet, nu, sakau, reikia laiko, o kiekviena valanda praleista kažkur viduj, patalpoj, prie kompiuterio, reiškia minus 15 km nuo mano maršruto, ką aš galėčiau numinti. Žinoma, labai katastrofiškai neskubu, bet, nu, stengiuosi ten palaikyti. Rankos tai šala. Gerai, iki.